Sveiki! Lietuvių patarlė sako, bijai vilko, neik į mišką. Bet ar iš tiesų mums reikia bijoti vilkų? Gal vilkai bijo žmonių? Šiandien Labanoro girioje, kartu su gamtininku Andriumi Gaidamavičiumi, vilkų žinovų pasivaikščiosime karštais vilkų pėdsakais, kurie ves į tikrą vilkų irštvą. Tai va, mes esam dabar Labanoro girioje, šalia vieną iš dviejų rezervatų. Ir einam palei rezervato ribą, jinai matosi nužemėta ant medžių tokie stop ženklai, balti apskritimai su raudonu brūkšniu. Šitas rezervatas žymi ne tik fizinę ribą tarp saugomas ir mažiau saugomas teritorijos, bet ir simbolinę turi reikšmę, tai yra riba tarp gyvenimo ir mirties, kadangi būtent rezervatuose yra paskutinė vilkų priebėga, nes jie Lietuvoje yra intensyviai medžiojami ir yra pastebėta, kad tik tai, kai prasideda spalio mėnesį vilkų medžioklės sezonas, jie subėga į tą rezervatą ir pralaukia, kol jisai pasibaigs tokiu jiems būdu. Saugiau. Taip, jie kažkaip tai supranta, kad čia yra ta saugi riba ir tokiu būdu, reiškia, jie čia praleidžia tą laiką, kol vyksta medžioklės sezonas. Mes Labanoro girioje turime tik tai apie 2, gal 3 vilkų šeimas. Praktiškai tai yra kertinė miško rūšis, jinai svarbi net ir kurtiniam, kurie va čia gyvena pas mus Labanoro girioje. Nes jeigu nebūtų vilkų, tai vargu ar čia būtų kurtinių, kadangi jų kiaušinius ėstų sūriniai šūnys ir šernai. Vat ir jie, reguliuodami tų kitų žvėrių populiaciją, padeda paukščiams. Jie taip pat padeda medžiams, nes medžiams, vilkai. Taip. Dėl to, kad reiškia, jeigu nebūtų vilkų, tai kanopiniai žvėrys suvalgytų visus jaunus medelius ir miškas tokiu būdu neatsikurtų. Bet esmė tame, kad jie padeda miškui užaugti ne ta prasme, kad jie sumažina kanopinių skaičių, o kad sureguliuoja jų elgseną. Ir briedis, žinodamas, kad miške yra vilkas, jisai nestovi vieno vietoje kokiam jaunolinė, reiškia, kaip į daržą atėjęs, reiškia. O tiesiog ten nugnyba, reiškia, ir taip prabėgdamas jis padaro mažiau žalos, jinai netokia yra koncentruota, bet jeigu briedis žino, kad vilko nėra, tai jis ateina į miško jaunolyną ir sušlamšia į visą, reiškia. Lygiai taip pat ir bebrai. Jeigu bebras žino, kad vilko nėra, jis gali nuo upės nueiti 300 metrų ir reiškia, ir ten pjauti tuos medžius. Bet jeigu žino, kad vilkas yra, jis tik tai išdrįsta išlipti iš vandens ir ką randa prie pakrantės, ten ir graužia. Tai tokiu būdu, reiškia, vilkai padeda tam miškui užaugti. Jeigu nebūtų vilkų, tai sakau, nebūtų ir Labanoro girios. O mes dabar vilkų nesutrikdysim? O kaip jie? Ar gali užuosti, sakykime, jeigu mes nuo jų būtume mirštuvos 200 metrų? Irštvą jie naudoja tik tai, kada jie turi jauniklių ir turi kelias net ir atsarginės. Tai va šiuo metu, rugpjūčio mėnesį, tai jie yra ją palikę, galbūt grįž kitais metais jie, galbūt kažkokią naują išsikas, bet tai nėra ta irštva, yra jų namai. Kaip mes galime įsivaizduoti jų namai, tai yra visa Labanoro giria. Mažiausias plotas vienos šeimos, kuri užima, tai 10 tūkstančių hektarų, bet gali būti ir 20 ir 50 tūkstančių hektarų priklausomai nuo to, kiek yra tame miške maisto. Tai mes tiesiog net neįsivaizduojam, kurie dabar yra, bet jeigu yra kur nors netoliesi, jie mus tikrai seniai pastebėjo, nes vilkas gali jau už kilometro pajausti žmogaus kvapą ir vat reiškia, kadangi vėjas kaip tik pučia nuo rezervato pusės, reiškia, tai jeigu yra vilkas mum už nugaros, tai tikrai jis mus gali ir pastebėti. Ir vilkai yra labai smalsus gyvūnai ir dažnai seka paskui žmogų, kai ateini jų gyvenamą teritoriją. Tiesiog jie tyrinėja tave, kas tu toks, ko čia tu atėjai, reiškia, galbūt tu atėjai čia kažko medžioti ir paliksi savo grobį likučių jam. Nes gamtoje yra taip, kad, reiškia, smulkesni plėšrūnai dažnai seka paskui stambesnius, reiškia, paskui vilkas seka lapė, o meška seka vilkas arba, reiškia, paskui žmogų, reiškia. Nes kas gali paneigti, kad pats didžiausias pasaulyje plėšrūnas yra žmogus ir iš tikrųjų po mūsų kartais lieka įvairių, reiškia, grobio likučių, jeigu ypatingai kalbant apie medžiotojus. Tai va, bet tai tikrai neturi jokio, reiškia, ketinimo tenai pulti ar panašiai, nes nėra žinoma atveju, bent jau Lietuvoje, kad vilkas keltų žmogų kokią nors grėsmę, nes įsivaizduok, reiškia, tokią situaciją, kad žmogus eistų šuo. Tikrai labai sunku įsivaizduoti, ne?
O miško šuo, tas vilkas, irgi lygi toks pat šuo, tik tai, kad miške gyvena, reiškia. Ir skirtingai nuo mūsų, jie žino, kas yra jų maistas ir reiškia, jie į žmogų tikrai nežiūri kaip į maisto šaltinį. Ar gerai supratau, kad vilkas mato žmogų kaip plėšrūną ir jis visai nenori turėti su mumis jokių reikalų? Taip, iš tikrųjų, vilkas mūsų supranta kaip didelę grėsmę savo. Ir aš turiu tokių filmuotų vaizdų, kaip vilkų šeima naktį, kada atrodo žmonės miega, ne, stengiasi perėti kelią. Ir su tokia baime, reiškia, susigūžia, persikreipia, reiškia, stebi aplinką, tyrinėja, grįžta atgal, reiškia, jie antik, reiškia, bijo žmonių, kad, reiškia, tas mūsų baimės vilkams, reiškia, kiek mes jų bijom, net negalima palyginti, reiškia, su tuo, kaip jie mūsų bijo, reiškia. Bet jeigu atsitinka tokie dalykai, kai vilkas sutinka žmogų, tai dažniausiai atsitinka moterims ir vaikams, kadangi jie iš kvapo atskiria, reiškia, vyrą ar moterį. Ir tokiu būdu, kadangi vyras jiem asocijuojasi su medžiotu, tai stengiasi jam nepasirodyti nei iš tolo. Bet, reiškia, jeigu sutinka moterį, tai jau taip stipriai ir nesibaimina. O jeigu vaikus užuodžia? Vilkų tai, vaikų taip pat nesibaimina, bet, sakau, grėsmės ten jokios tiem vaikam nekelia. Bet tiesiog, reiškia, jie jeigu nereaguoja į žmogų kaip į grėsmės šaltinį, tai praktiškai yra tikimybė jį sutikti, žinai. Bet jeigu sutinka vyrą kur nors miške, tai stengiasi skuosti kuo toliau. Mat, pavyzdys geras yra Kamanų rezervate dirbanti mano grupiokė Sigitas Pranaitytė, kuri jau ten daug metų dirba, nei botanikė tyrinėjo ten augalus tam rezervate, tai jinai taip prisijaukino ten tuos vietinius vilkus, kad jie jau seniai ją pažįsta ir praktiškai 15 metrų atstumu gali vaikščioti jie vienas nuo kito, reiškia, ir vilkas nekreipia jokio dėmesio, nes nesupranta, kad jinai gali kelti tą grėsmę. Aš apie tai net straipsnį esu paskelbęs. Va. Tai moterims tuo požiūriu yra labiau pasisekė, reiškia, sutikti vilką miške, nes anksčiau sutikti vilką, tai būdavo sėkmės ženklas, būdavo toks prietaras, reiškia, jeigu sutiksi vilką, kelia perbėgs vilkas, tai bus sėkminga diena, žinai. Bet dabar reikia labai didelės sėkmės, kad tą vilką sutiktum. Ir va tokie biotopai, va, kai prasideda gailynai, va, reiškia, va, tai pelkiniai tokie miškai, vilkam labai patinka. Žmogui čia labai nemalonu vaikščioti, nes čia nei uogų, nei grybų nėra, bet vilkams slėptis jau tokie gailynai, tai labai labai jau patinka. Ir aplamai tai vilkas tiesiog dievina pelkės, ypatingai aukštapelkės, jisai toksai pusiau vandens gyvūnas, jis mėgsta daug maudytis, jam būtinai turi būti kažkur tai vanduo. Ir vilkas neįsikuria ten, kur nėra tekančio vandens, nes jis įvertina švarų tekantį vandenį. Dėl to vat, prie Peršokšnos upės, kur aš gyvenu, nuo senų laikų jau buvo žinoma, kad čia yra tikra vilkinyčia, reiškia, kad vilkai savo urvus kasa ten, kur reiškia yra tekantis vanduo, nes jiem jo reikia daug, jie daug bėgioja, per dieną gali nubėgti iki 80 km. Bet vilkas, jisai tuos 80 km įveikė ne va tokiais va šabakštynais, kaip mes dabar einam, bet daugiausiai naudojasi miško keliukais, nes jis labai taupo savo energiją. Jeigu jis turi tikslą kažkur tai pasiekti kitą savo teritorijos pusę, jis bėga miško keliukais ir tuos miško keliukus dažnai ženklina. Va. Ir palieka ten savo veiklos žymes, tai aišku būna pėdsakai ir ekskrementai. Tai ekskrementų krūvelės būna maždaug kas 500 metrų ir ten, kur yra arčiau irštva, ten tos, tų žymėjimų vis tankėja ir tankėja. Tokios aiškios ribos viena vilkų šeima nuo kitos neturi, jos dažnai persidengia, bet jau kur intensyvesnis, reiškia tas kvapas, reiškia svetimų vilkų, jau reiškia jau ta šeima vengia peržengti tą ribą. Tokia menama ryba, reiškia, tai va, tai vilkai labai saugo savo teritoriją ir lenkų mokslininkai netgi sako, kad, reiškia, pati geriausia naminių gyvulių apsauga yra vilkų šeima, kuri dar nėra įgudusi pjauti naminius gyvulius, nes jinai neprileidžia kitų vilkų, kurie galėtų, reiškia, būti įpratę jau maitintis, reiškia, avimis. Tai va, nes, reiškia, dažniausiai tai patys ūkininkai kalti, kaip pripratina prie naminių gyvulių, nes kai pirmą kartą palieka kur nors naktį pamiškė, reiškia, tą avį ir jinai būna vilkų papjauta,
tada vilkai grįžta po poros dienų patikrinti vėl. Jeigu jam pasiseka, tai tada, reiškia, vėl ir vėl ir vėl ir kartoja, tai, reiškia, kol lieka tų avių. Tokiu būdu, reiškia, ūkininkai nenorom, reiškia, pripratina prie tų naminių gyvulių. Va, nes pirmas dalykas, ką turi padaryti ūkininkas, jeigu pasitaikė pirmas atvejis, tai jokių būdų nepalikinėti gyvulių nakčiai, laikyti saugiai kažkur tvarte. Va, ir bent dvi savaitės, reiškia, kad ten vilkas nerastų ten tos avies toj pačioje vietoje. Nes kitu atveju, tai būna po to daug problemų ir daug išlaidų daryti didelės tvoras arba pirkti specialius šunis, kurie saugo nuo vilkų. Anksčiau tai būdavo pas mus Labanoro girioje. Žmonės niekada naktį nepalikdavo gyvulių, žinojo, kad gyvena vilkai ir niekada tu nerasi naminio gyvulio naktį, kad būtų palikta. Ir mes kaip patys laikėm karvę, atsimenu, tai jeigu tik tai susivėlinį parsivesti namo, tai jau ir girdi, kaip jinai per visą kaimą rėkia, kur tu dingai, kodėl tu mane neparvedi. Nes iš tikrųjų gyvulių pririštam būti vidurį nakties yra labai baisu, reiškia, čia yra gyvulio kankinimas. O kuo vilkas jis maitinasi? Aš suprantu, kad nu, tikrai naminiai gyvuliai nesudaro jo didžiumo dalies natūraliai, ne, kai tam pačiam Labanore. Taip, tai bent jau lenkai yra atlikę tyrimus, kad vat, tą jų visiškai nemedžiojama vilkų populiacija, tai 1% tik tai naminiai gyvuliai sudaro jų racioną, reiškia toks visiškai atsitiktinis maisto šaltinis, bet ekologiškai vilkas yra labiausiai susijęs su elniais, reiškia, jeigu yra elnių, tai jie kitais gyvūnais nesidomi. Stirnos, tai ten daugiau, reiškia, lušims, reiškia, panašiai. Va, bet jeigu sumažėja elnių, tada jie persimeta ant šernų, bebrų arba stirnų. Va, čia jau pagrindiniai tokie šaltiniai maisto. Ir dar vienas yra tyrimas įdomus padarytas, kad, reiškia, jie tokiu būdu, reiškia, maitindamisi tuo, kas yra gausiau, padeda atstatyti tas populiacijas tų gyvūnų, kurių yra mažiau. Pavyzdžiui, jeigu medžiotojai permedžioja elnių populiaciją, taip, jų labai sumedžioja, žmonės medžiotojai permedžioja elnius, tada vilkai meta medžioti elnius ir persimeta gyvūnų, kurie yra gausesni ir tokiu būdu padeda atsistatyti tą elnių populiaciją. Va. Nu, tai čia priklausomai nuo tokio, pavyzdžiui, kamanų rezervatą, kiek man teko pačiam tyrinėti vilkų mitybą, ten nemažai yra bebrų. Tai vat didžią dalį jų ten sudarė bebrai, reiškia, mitybos raciono. Ten žagarės miškuose aš esu tyrinėjęs, kur daug labai šernų, ten rasdavau labai daug šernų, šerių, reiškia, jų ekskrementuose. Tai vat, sakau, jie naudojasi tuo, kas yra gamtoje gausiausia ir tokiu būdu padeda irgi palaikyti tą pusiausvyrą. Tikslas yra pagrindinis elniai. O medžioja visa šeima? Visa šeima medžioja, reiškia, jie ten pasiskirsto pareigom, reiškia, vieni iš paskos, kiti iš priekio, užeina žodžiu. Yra daug apie tai dokumentinių filmų sukurta, kaip jie medžioja. Pavyzdžiui, įdomu net nustatyta, reiškia, kaip jie nustato, ar gyvūnas yra sergantis, nes mes juk žinom, kad, reiškia, jie yra sanitarai, ne? Ir daugiausia medžioja sergančius gyvūnus, kurie paprasčiausiai sunkiau pabėga nuo tų vilkų. Tai vat prieina prie pušaitės ir pauosto apkramtytą šakelę briedžio, ne? Ir jie įsivaizduok, iš to kvapo seilių supranta, ar briedis turi dantų karies ar ne. Jeigu, reiškia, jo dantis yra sugedę, tai tada jisai, reiškia, supranta, kad tam briedžiui sunku kramtyti, jisai yra silpnas, jisai yra lengvas grobis ir tik tada, reiškia, jį persekio ir medžioja. Bet jeigu iš seilių supranta, kad jo dantys sveiki, tada, reiškia, jį palieka ramybėj. Žmonės labai dažnai neįvertina to vilko kaip miško sanitaro vaidmens, nes vilkas iš tikrųjų padeda atsikratyti ir žmonėm pavojingų lygų, ypač, reiškia, naminiams gyvuliams. Vat neseniai buvo tas kiaulių afrikinis maras. Ir yra pastebėtas, kad ten, kur vilkų yra tankesnė populiacija, ten iš tikrųjų susirgimų, reiškia, yra daug mažiau, nes jie medžioja tuos, reiškia, paliegusius, reiškia, šernus, kurie yra užsikrėtę. Ir dar vienas tyrimas yra padarytas, kad vilkai labai smarkiai sumažina šernų sergančių trichineliozę, va tokia yra labai pavojinga liga, ten dažnai... Kurcistos išplinta gal taip, po poraumenys? Taip, taip, ir poraumenys, ir akys atsiranda, reiškia, ten tų kirminukų, tai va, tai jeigu ten šernieną kartais medžiotojai pavaišina užkrėstą, tai tada būna, nu, labai sunkus gydimas. Tai vat vilkai, kurie medžioja, reiškia, sergančius gyvūnus, tai nustatyta, kad net 70% vilkų yra užsikrėtę trichineliozę. Jie yra, reiškia, patys savo tą lygą, reiškia,
prisijama, reiškia, ir palieka tuos sveikesnius šernus, reiškia, mum. Tai va, tai tokiu būdu, reiškia, jie iš tikrųjų labai atlieka svarbu tą sanitarinį vaidmenį, bet dėl to pirmiausia pats vilkas ir kenčia, kadangi jis nėra visiškai atsparus, reiškia, tom lygom, žinai. Nėra jis toks, kaip reiškia, užsikrečia ir po to jisai ten jam neveikia, tas veikia. Ir dėl to, vien dėl lygų, reiškia, vilkas vidutiniškai gyvena gamtoje tik tai 5 metus. Taip. Nors jis galėtų gyventi ilgai kaip šuo, reiškia, apie 15 metų ir ilgiau nelaisvėje, ne, bet, reiškia, vat, atlikdamas tą sanitarinį vaidmenį, jis vat, net ir natūraliai vidutiniškai 5 metus tik tai išgyvena. Ir įsivaizduok, jeigu vilkas lytiškai subręsta tik 3-4 metais, tai kiek kartų per gyvenimą jis apskritai gali susilaukti jauniklių. Tai va čia dar paneigiamas tas vienas mitas, kad jeigu vilkų nemedžios, jų labai daug prisiveis. Neprisiveis dėl to, kad ir, reiškia, ir tie vilkiukai taip pat gauna tą užkrėstą mėsą, reiškia. Ir yra paskaičiuota, kad, reiškia, iš vilkiukų vados, reiškia, jeigu atsiveda 6, kartais net 8, tai žiemos sulaukia dažniausiai tik 2, reiškia, o visi kiti neužauga. Va, tai ir vilkų šeima tokia dažniausiai ir yra, reiškia, yra tėvai, tėvas, motina. Ir yra 2-3 metų jaunikliai, reiškia, kur yra maždaug po 2, tai gaunasi ta vilkų šeima, maždaug yra 6-7 individai, yra normali vilkų šeima. O po to, reiškia, vilkas 3 gyvenimo metais tą savo šeimą palieka ir tada eina ieškoti savo kito gyvenimo partnerio, kad su juo sudarytų porą visam gyvenimui ir kartais nueina labai toli, net 1000 kilometrų gali nueiti. Buvo vienas ženklintas vilkas iš Vokietijos atėjęs į Lietuvą ir kažkur Baltarusijoje prapuolė. Kad surastų brangiai. Taip, taip. Tai va, net tokius didžiulius atstumus vilkai nueina tuo metu, kada jie, reiškia, palieka savo šeimą pavasarį. Ir tuo metu, va, tie vienišiai vilkai, kada jie eina didelius labai atstumus, jie praeina daug ir gyvenviečių. Jie net gali praeiti Vilnius skersai naktį. Ir dėl to nenustabu, kai žmonės, reiškia, nu, randa vidurį miesto iš tikrųjų tą vilką pro šalį bėgantį ir pakelia aliarmą, kad čia vilkai apsigyveno. Jie neapsigyveno, jie tiesiog kerta tą miestą, nes jam kitos išeities nėra, negi ten ieškos kažkur aplinkelio, reiškia, va. Tai va, ir va tik tokiu būdu, reiškia, galima lengviausiai pamatyti tos jaunus vilkus, kada reiškia, jie klajoja, reiškia, bet tas klajojimas trunka tik maždaug 1/2 metų, kol suranda savo antrą pusę. Su Vokietijos televizija ZDF, reiškia, darėm filmą apie tą vilką Alaną, kuris atėjo iš Vokietijos. Alanas buvo jo vardas. Ir tos pačios šeimos, dar kiti 2 vilkai, reiškia, nukeliavo į priešingas pusės. Vienas kirto Alpes ir nuėjo, reiškia, į Italiją, o kitas į Prancūziją, žinai, įsivaizduoja, tos pačios šeimos. Vat vienas, jo. Nu. Ir vieną kalėdų rytą aš čia einu ir randu apleistą partizanų bunkerį. Ir paskui atkreipiu dėmesį, kad, reiškia, kažkas tai juoduoja po eglė šaka tam partizanų bunkerį, reiškia, pakeliu tą šaką, o ten vilko ola. Vilko ola yra labai tokia apgaulinga, jinai iš tikrųjų yra nedidelė, taip, kad tik tai vilko galva tilptų, reiškia, bet jeigu vilko galva lenda, vadinasi, jis visas pralenda ir po to jau išplatėja. Tai va, taip simboliškai gaunasi, kad, reiškia, vieni partizanai paliko šitą vietą, o atėjo kiti partizanai, nes juos medžiojančių santykis yra labai panašus, reiškia, tų partizanų ir dabartinių partizanų vilkų. Tai va, kur prasideda miškas, ten yra ta partizanų žeminė ir va ten esu radęs tą vilko irštvą. Aha, toli matosi. Einam iš arčiau pasižiūrėti. Vat jauti tokį stiprų muskuso kvapą, reiškia, va čia šalimais, vadinasi, yra jau ženklinta teritorija. Jaučiasi. Ir vat vilko ekskrementus nuo šuns ir galima atpažinti pagal tą tokį vimdantį, reiškia, stiprų muskuso kvapą. Ir kadais, reiškia, kai aš rinkau tuos ekskrementus tyrimam, nu, mitybos tyrimam, ką jie valgo, man reikėjo juos nuvežti į Kauną. Reiškia, aš ten supakovau į ten keletą maišelį, žinai, net ir odekoloną pripurškiau, kad, reiškia, tą kvapą, reiškia, visą užgošti kažkokiu tai būdu, bet nepavyko, reiškia, ir aš su tuo pilnu maišu ekskrementu ateinu į traukinį, atsisėdu, nes mašinas tada neturėjau. Reiškia, tai taip
prasmirdo visas vagonas, kad visi žmonės pabėgo iš ten ir persikėlė į kitus vagonus. Tai buvo man toks nuotykis dar studentų laikais, kad aš tik tai pradėjau tuos vilkus tyrinėti. O, Andriau, o čia vat matosi šviežiai, net praeitą atrodo, va, kiek sulėtinom. Taip, tai gal rasim ir vilką mėgantį. Jiegi dienoja, mes nakvojimo, jie dienoja, jie visiškai naktiniai gyvūnai. Tikrai atrodo, kaip ką tik praeitą. Na, šis takas tikrai ne žmogaus padarytas ir taip jis įdomiai sukasi link tos žeminės įėjimo, pro kur patys žmonės įeidavo. Va, čia vat yra įėjimas. Va, pažiūrėk, kaip šviežiai čia viskas iškasta, kai aš pirmą kartą radau, tikrai nebuvo tiek smėlio, tai vadinasi, jie dar labiau pagilino savo urvą. Jis gali būti net 7 metrų ilgumo, reiškia, ir pažiūrėk, kiek čia tonų žemės iškasta, tai čia tikrai jis gali būti pakankamai ta plati kamera, reiškia, kur ir kvapas stiprus, ir čia kažkur tai tikrai turėtų būti ekskrementų. Va, kai pirmą kartą pamačiau, reiškia, tą bunkerį, va, sakau, atkreipiau dėmesį į šitą eglę ir pakėliau šaką, žiūri skylį, reiškia, ir supratau, kad vilkas, nes ten buvo stirnos kaulų. Va, o dabar iš viso čia, reiškia, jų išrausti. Jie atsineša tiesiog maistą kartais, ar ne, į savo irštvą? Taip, jie kada jau jauniklius maitina, tai jie atneša, bet maistą nešioja skrandyje. Reiškia, jie atryja po to tiem jaunikliam ir jie suėda. Va, o ne gyvas tyrina atitempia. Va, ir reiškia, turi būti dar kažkur tai bent 2-3, reiškia, tos irštos, nes jie nedaro po vieną. Jeigu, pavyzdžiui, mes ateitumėm jauniklių atvedimo metu, reiškia, balandžio mėnesį, tai jie tada išsigastų, pagalvotų, kad vaikam kilo koks nors pavojus, ir tada po vieną tos jauniklius visus išnešiotų į atsarginę irštvą. Jie du turi ir atsarginių prisidarę. Va. Ir dar pastebėta, kad vilkai niekados negina savo jauniklių prie irštvos, reiškia. Buvo tarybiniais metais net mokamos premijos už vilkiukus, reiškia. Net mano dėdė kažkada, reiškia, rinkdavo vilkiukus ir gaudavo už tai pinigų, reiškia. Ir man jis pasakojo tokį atsitikimą, kai, reiškia, jisai vaikščiojo mišku ir paskui sugalvojo gamtinių reikalų pritupti po eglutę, reiškia. Sako, atsitupiu, pakeliu akis, o į mane vilka žiūri, reiškia. Tai galvojau, tokiu priekaištingu žvilgsniu, sako, galvojau, už visą skriaudą, kurį aš jam padariau, jis turėjo mane papjauti. Bet jis tik tai mane pasižiūrėjo, apsisuko ir išdidžiai nuėjo. Ir po to laiko jis apsiribuojo tik tai ragų ieškojimu. Tai jam buvo čia tokia pamoka, žinai, vilkas paliko jį gyvą, žinai, nors jis jo vilkiukus galabijo, reiškia. Dabar mes įeinam į tikrąjį įėjimą, va čia va, tai toks griovys. Čia šiaipgi buvo stogas ir buvo kaip vilko toks įėjimas į urvą, reiškia, tą žeminę. Tai va čia tas įėjimas, tikrasis partizanų. Ir va taip va ateini į tą patį bunkeriuką. Va. Ir va čia va po tą eglę. Nesinori čia pripėduot, bet po eglę va yra ta va tirštva. Ir va dabar, jeigu mes pakelsime šitą eglė šaka, va, stebuklas, pažiūrėkit, va, kokia irštva. Jinai dabar išplatėjusi, yra, buvo iš pradžių mažesnė. Ir ten, va, viduj matos irgi kažkokių tai kaulų yra. Bet aš tiesiog nenoriu labai landžiuoti, kad, žinot, kad vilkai nepleistų šitos vietos. Va, bet va, taip atrodo vilko pati švenčiausia vieta, kuris balandžio mėnesį atsiveda jauniklių. Dabar pabandysime tokį vieną iš 22 vilko balsų. Mokslininkai nustatė, kad yra 22 skirtingos reikšmės kaukimo. Tai mes pabandysime vieną garsą, kuris vadinasi paskambink man. Tai yra toks pratisas ilgas kaukimas, reiškia, žemai prasideda, kyla aukštyn ir tada vėl žemai nusileidžia. Tai vilkas, kai staugia, tai jisai galvą nulenkia, pakelia ir vėl nulenkia, reiškia, tai jisai, kada pasiklysta, kada ta prasme jis neranda kitų gentainių, tai jisai užstaugia, va tokį pratisą staugimą ir klauso, kur atsiliepia. Ir ten tada, kur atsiliepia, ten ir bėga. Tai jeigu mes va dabar užstaugsim ir mum
atsilieps ir daugiau nebeatsilieps, vadinasi, vilkas jau bėga link mūsų, mes jau prisiskambinom. O mes galim kartu pabandyti, aš galim. Irgi čia pamėginsiu. Ir reiškia, kai bandysi, tu tiesiog apie nieką negalvok visiškai, pabandyk pažadinti tą savo gamtos dalelę, kuri yra pas mus visus, bet yra labai užguita, nes kada žmogus staugia vilku, tai tarsi išsilaisina tą gamtos dalelę ir jinai išsiveržia va tuo staugimu ir toksai, tada tikrai pasijunti gamtos dalimi ir dar va tokioje vietoje rezervate, tai čia yra, čia labai gera vieta staugti, reiškia. Pirmą kartą staugsiu. Pabandom, reiškia.